Sveiki visi, čia esu ir šiandien žaidžiu tarp Lemon apie to serverio. Taigi, mano name labai daug mitukų, nes gavau franką iš Vaslio ir Ešerio. Jo, ir jie laukia paybacko. Taigi, atsilyginsiu. Jo, dar gavau dovanų iš Urban Flow. Tai freimui. Jo, panaudosiu čia na jos. Pravers, nes jau pradedu pamiršt, kur ką laikau. Ender chestas buvo enchantedis, nes pasidarėm kaip zombie fermą pragerę. O, ir enchantai visi lėvi, nu, soul touchas ir unbreaking. O, efficiency. Jeigu visi lėvi. Jo, taigi dabar kaip minėjau keliavim į pragerą, pasimkim pikeks vieną. Pasimkim šitą. Keliavim į pragerą, parodysiu fermą ir progresu nuotraukas, kurias padariau, taip. Jo. Jo, taigi atrankos įvyko ir iš 40 anketų. Problemų skeletonas. Priėmėm gal kokius 4, tai vienas jau pradėjo namą daryti, kitas pradėjo namą ir ten dar kažkur porą namą. Ai va, ir dar vienas šinai namas. Vasario namas, jo. Taigi bėgam į portalą pragerą, kuris yra prie spauno. Jo, šiaip nuveikėm gan nemažai tą fermą, jie atsimarė kaip dūmą. Pasidarbavom iš vėties, tai grinai maždaug nuo pačio ryto iki pačio vakaro, taip ir dar šiandien damušinėjom berods. Bet aš jau nebebuvau šiandien, tai vakar tiesiog padėjau padaryti platformas, jo. Dabar kaip tik 28 lygis dar gal pasikelsim lygį ir galėsim varyti pasienčiantį kažką. Lemba net, ai, enter chestas ten yra gerai. Ten jau grinai viską įrengiam, kiek enchanting tables, viskas. Enter chestas, kiek mančiau, dabar jau padėtas yra, jo. Pramušėm bedroką, kadangi tas triukas su medžiais nebeveikė, tai atnaudojom kitą triuką su lovom. Jo, padedi lovą entity kokį nors, žolę ir blokas, net nemoko paaiškinti galėt, bet intiką pasirašykit. Jo, rasit. Tai krenta iš tenai, matot fermos kontrą, čia jau taip neblogai matot, čia nieko nėra. Medis likęs, jo. Vienai platformai padaryti reikėjo kažkur 18 stakų medžio, o tai kad žiauri daug. Gerai, pagam buvę to išvalgsiu, tikriausiai pasileisiu pas farmui. Jo, berods, nematau nieko, gal net nėra jo. Na, užkilsim, pamatysim. Ne, nematau nieko, atrodo nėra, gal kur nors kitur nulindęs. Arba ten jos vardas išsigyčiau. Ai va, yra, jo, matau jau. Pavoksim jo lygių. Lygiai. Jo, taigi ferma atrodo šitaip. Tiek nedaug trūko. 9? Ne? Gerai, kilome viršų. Čia dar šiek tiek fermas, jeigu kaip matot, ferma huge. Čia jau yra didelė. Jau ir goldą turim nemažai. Ja, šitą ir pas baslys, taigi. Čia main room, šinai stovi. Čia jie krenta. Ja, ir tu gauni XP. O, dar šiek tiek lygių. Ir galėsim varyti išsienčianti. O. Man žiauriai reikia fortune pikekso. Kaip smagu, neturi medžio, jo. Čia gal kur nors medžio yra, ne, nėra. Gaila. Taigi, kaip matot, čionai yra lopas. Mes jį metam sniego gniukštę, kurių dar yra šičia. Tai visi pasidarė angry. Ir lipo ant kaktuso, tada krenta į apačią. Ir tada būna labai smagu. Pavagiam, o, tai vienas, gerai. Taigi dabar, kad tik turėtume atlyti progresą nuotraukas, aš tiesiog padėlėsiu, nes jas rodysiu. Taigi, galim sakyti, ačiū, kad žiūrėjot. Ir atėjo.